Taip, tai pirmiausiai noriu jūsų pasiteirauti, kaip pastebite, kad paauglys, vaikas turi nutukimą arba kažkokių mitybos sutrikimų, kaip pirmiausiai pranešti tėvams ir kaip komunikuojate, kaip stengiatės perteikti tą informaciją, kad tėvai suprastų, kad yra problema ir kad ją reikia spręsti. Na, pirmiausia, aišku, kai ateina vaikas konsultacijai, kaip pas mane, kaip pas vaikų gydytoją, pirmiausia, tai yra apžiūra pacientą. Tai apžiūrint pacientą, mes gydytojai, neturėtumėm tylėti ir matydami tam tikrą sutrikimą sakyti, čia neetiška, netolerantiška kalbėti apie, tarkim, mitybos sutrikimus, tai bent aš tikrai labai dažnai pasakau, ir sakau, aš turiu teisę, nes man rūpi vaiko sveikata, o ne tai, ką pagalvos, kad ten aš pasakiau, kad vaikas nutukęs ar perkūdas ar blogai maitinasi. Tai yra mūsų pareiga. Tai iš karto, aišku, net ir ateinant iki gydytojo pas mus ir matuojamas ir ūgis, ir svoris, ir matuojamas spaudimas, tikrai ir slaugytojos apžiūri tą pacientą ir tikrai vizualiai galima matyti, kad yra kažkokie sutrikimai. Ir kas tada būna toliau? Kur dažniausiai yra tas vaikas siunčiamas? Kokia kelionė laukia? Čia priklausomai nuo to, koks yra sutrikimas. Tarkim, turi viršsvorį. Jeigu yra viršsvoris arba nutukimas, aišku, kiekvienas daktaras privalo mokėti koreguoti ir žinoti, kokius tyrimus paskirti, nes puikiai žinom, kokios eilės yra pas gydytojų specialistus. Tai nutukimas pirmiausia, turėtumėm įvertinti visą šeimą, pasižiūrėti, jeigu ir tėvai nutukę, tai išsiaiškinti, kokie mitybos įgūdžiai, ar jau lankėsi pas specialistus, kaip greitai svoris auga, kada pradėjo augti, yra tos visos kreivės. Tam yra metiniai sveikatos patikrinimai ir tikrai galim matyti, kaip svoris kito. Tai, pirmiausia, tai yra detali apžiūra gydytojo kabinete, tai yra pediatro ar šeimos gydytojo ir nebūtina kažkur siuntinėti, jeigu pastebim, kad, tarkim, vaikas iš tiesų netinkamai maitinamas. Netinkamai maitinamas arba netinkamai maitinasi, čia jau priklauso nuo amžiaus. Jeigu yra mažas vaikas, tai aš nutukimą vadinu ta liga, kur tėvai valingai gali susargdinti vaiką, tai yra nutukinti jį, O jau paaugęs, kai yra valingas vaikas, kai pradeda eiti į mokyklą ir rinktis, ką valgyti, tai jis pats save sargdina. Tokiu atveju laukia ilgas pokalbis, išsiaiškinti, kur bėda ir duoti pagrindinius patarimus. Jeigu yra įtariama, kad tai yra endokrininis sutrikimas, tai siunčiama pas endokrinologą, kad detaliau ištirtų. Jeigu tai yra, tarkim, gastroenterologinė patologija, ta prasme, kad žarnyno veiklos sutrikimas, tai vėlgi pasitariama, pamąstoma, reikia gastroenterologo pagalbos. Paprastas gydytojas gali paskirti profilaktinius tyrimus, nes nutukimui turi įtakos mineralų trūkumas, vitamino D, geležies, labai daug įvairiausių yra vidaus sutrikimų, kad ir lėtinė infekcija, jinai gali lemti viršsvorį, nes streso metu kaupia organizmas resursus. Tai vėlgi pamačius nutukusi vaiką labai norėtųsi, kad daktarai nesakytų, kad čia paveldima, o tikrai detaliai ištirtų. Tik puikiai žinot, pas mus dabar medicinos sistema tokia, kad skiriama minimaliai laiko ir dažnai tie vaikai paliekami likimo valiai. Ar būna tokių situacijų, kad galbūt kažkokia neigiama reakcija iš tėvų atsiranda, kad ar prieštaravimas, kad matot, kad neina paaiškinti arba kad nesusikalbate su tėvais, kad čia vienkartinis, čia kažkoks po atostogų mes ką tik grįžome, ar kažkas būna tų tokių situacijų? Dažniausiai būna taip, kad vaikas nieko nevalgo arba vaikas labai judrus. O vaikas nutukęs. Tai labai priklauso nuo santykio tėvų su daktaru. Man galbūt lengviau tai pasakyti ir kad manęs klausytų to, kad tam tikras autoritetas, nes aš kaip ir visuomeniai pakankamai žinoma daktarė, tai aš nebijau pasakyti. Kai yra, ir jeigu pasakoma nedrąsiai, liktai, nebandant neįžeisti, tai vėlgi, tėvai mato, kad daktaras nejaukiai jaučiasi ir tuo naudojasi.
Aš nebijau gauti skundų, galiu pasakyti, nes tikrai dažnai būna, kad daktaras, jeigu jis lepteli, tarkim, pasako, kad jūsų vaikų raidos sutrikimas, arba jūsų vaikas turi genetinį apsigimimą, arba nutukęs, mes tikrai būna taip, kad tėvams šokas ir jie, pirmiausia, neigimo stadija ir kaltinimas kitų, kad mes kalti, kaip čia daktarai, kokie nemandagus, kad tai pasakė, bet mano nuomonė yra tokia, man nesvarbu, ką apie mane pagalvos, man svarbu vaiko sveikata. Tai taip, aš dažnai baru, kaip sakau, baru, aš nešaukiu, pasakau pastabas, kad, sakau, jeigu jūs sakot, kad vaikas nieko nevalgo, o vaikas tunka, iš oro jis netunka. Ir dažnai, aš išsiaiškinu, kokie mitybos įpročiai. Ir dažniausiai tai būna nuolatinis užkandžiavimas ir taip vaikas tada nevalgo tėvų atžvilgių, tarkim, mama pagamina vakarienę, ir vaikas nebenori valgyti ir jai atrodo, kad jis nevalgo, nors jis prieš tai nuolat užkandžiavo. Tai tą išsiaiškinti mitybos įpročius yra labai svarbu. Arba dažnai sako, čia genetika. Sakau, netinkama mityba ir prisirijimas tai nėra genetika, tai yra visos šeimos klaida ir klaidingas elgesys. Ir dėja, tai yra tos ligos mitybos sutrikimai, kur neserga vaikas, serga visa šeima. Kaip tik ir norėjau klausti. Ar dažnai būna tokių, atsiprašau labai, ar būna dažnai, tikriausiai, kad net ir pasitaiko dažnai, kad ir tėvai turi tą viršsvorį, tą nutukimą galbūt netgi ir tada su visa šeima dirbate? Kaip tada elgiatės? Vėlgi tas darbas tai yra nuolatinis, ne? Tai tikrai yra tų specialistų, kur galėtų daryti tą sekimą paciento, ne visos šeimos, mes kaip pediatrai, tik vaikai rūpi, bet labai dažnai tėvai, jie nenori. Ta prasme, jeigu suaugęs 30-40 metų žmogus nesugeba susireguliuoti mitybos ir pradeda kalbėti, kad nutukimas gražus, mylėkit mane tokį, koks esu, aš visada sakau, liga nėra graži, nei viena liga nėra graži, kurią galim kontroliuoti. Tai vėlgi aš irgi sakau, tai jeigu vaikas nutukęs ir jūs jam liepsit valgyti morkas, o patys rysit tortus, bulkutes, tai nepadės. Vaikas jaus diskomfortą, disbalansą tarp to, ką sako ir ką mato, ir jam dar prisidės ir psichologinių problemų, kodėl jis turi taip kentėti, jeigu aplinkui kiti, ypač tie mylimiausi, net nesiruošia keisti savo gyvenimo būdo. Todėl aš sakyčiau, kad apie mitybą kalbėti turim nuo pat nėštumo mamos. Tiksliau prieš planuojant, kad jinai turės pakeisti gyvenimo būdą. Ir taip dažnai vaikai pakeičia tėvų gyvenimo būdą, ypač vaikų ligos, bet tai yra labai labai sunku, nes puikiai žinom, kaip sunku keisti įpročius. Tikrai taip. Ir dar sakykit, būna kartais, kad pastebit, kad tai yra riba, kad pavyzdžiui, šiandien galbūt tam vaikui dar pagal lenteles nieko nėra, bet matot, kad tas vaikas jau yra ant tos ribos, kada jis greičiausiai turės jau viršsvorį, turės kažkokių problemų. Ką tada darote? Vėl, kokia tada tvarka, ta pati eina, ar kažkokių prevencijų imatės, galbūt kažkur siunčiate, skatinat galbūt fiziniu aktyvumu užsiimti, galbūt kokiu gal netgi? Pirmiausia, tai aš labai norėčiau, kad visa medicina pasikeistų, ypač pirminiai grandyje, kad negydytų lygų, o pamatytų pirmuosius simptomus ateinančios lygos ir užkirst kelią, nes, tarkim, kalbant apie vaikus, tai jau ir savaitgalį vykusi konferencijoje rodė, kad pirmas švokštimo epizodas jau rodo į suaugusio plaučių ligą, ne? Tai lygiai taip pat pirma netinkama mityba, pirmas netinkamas kastinas jau yra rizika, kad susirgs nutukimu, o nutukimas lemia daugybę lėtinių ligų. Tai aš kabinėjausi prie visko ir man labai gaila, kad profilaktinės apžiūros dabar atliekamos atmestinai, bet pas mane yra vaikai nurengiami ir apžiūrimi. Ir kaip minėjau, netyliu. Ir nebūna tik nutukimų. Tikrai. Būna tuštinimosi sutrikimai, arba per dažnai tuštinimasi, arba užkietėję viduriai, bus refliuksai, liežuviai apvelti intoksikacija ir vaikai krenkščia tokie, būna ir bėrimas ant odos. Tai iš tiesų į nutukimą ir visus mitybos nutukimus veda nedideli simptomai, į kuriuos reikėtų reaguoti ir paklausti. Ne? Ir viena, kur juokais sakau, negaliu gydyti močiučių sindromo, kai yra mumtas, tikrai lietuviškas mentalitetas, kad jeigu vaikas valgo, vadinasi jis laimingas, tiksliau laimingi seneliai ir tėvai.
Ir, na, tas mūsų tradicinis, kad mes badavom ir kad valgo tai valio, nevalgo tai vargšas vaikas ir jį reikia gydyti, prigrūsti jam maisto, na, tas turi labai didelės įtakos ir tą nuolat palaikyti ryšį ir kalbėti. Dažnai klausėt apie siuntimą. Būtų labai gerai, jeigu visi dirbtumėm daktarai komandoje, ne? Ir kad susėda komandoje daktarai ir dirba su ta pačia šeima. Taip nėra. Vaikų dietologų, dietistų nėra. Patekti sunku. Negana to yra specialistų, bet tėvai nesirūpina, na kaip, neturi laiko. Ir dažnai manęs klausia, ar aš sudarau mitybos planus. Bet manęs neklausia mitybos planų, manęs prašo receptų ir dar paaiškinti, kaip pagaminti, nes šiuolaikiniai tėvai nemoka gaminti. Todėl taip populiaru visi influenceriai, kur gamina valgyti. Kuo greičiau, tuo geriau, bet nemoka. Jeigu aš pasakau, nuimkite, tarkim, angliavandenius, bulves, sako, o tai ką daugiau valgyti, sakau, yra košės, o kaip jas pagaminti ir turiu kaip gydytoja pasakoti, kaip pagaminti maistą, kad negalima kepto, bet nesupranta. Nu, ta prasme, turėjau atvejį, kai sakiau, negalima vaikui, na, kepto maisto, reikia troškinto. Tai pasirodo mama tuos šašlykus, kurie būdavo kepti ant šašlykinės, troškindavo ir duodavo vaikui. Nesako, sakėt, kaip troškinta geriau. Tai labai didelis trūkumas tos informacijos, ką reiškia sveikai gaminti ir, nu, mūsų mokykloje mokė gaminti, valgyti, buvo tie darbų, ne, pamokos, dabar tėvai nemoka. Ir vietoj to, kad prašo mitybos planus sudaryti, turim aiškinti, kaip gaminti. Kad nepridėti sviesto košę, nes to nereikia. Uogienių nereikia į košę pridėti. Na, čia yra labai kompleksinė problema. Ir tų specialistų, kurie dirbtų su nutukimu arba apskritai su mitybos sutrikimas trūksta, o kalbėti apie psichologą, kuris būtinas tokiu atveju, nes dauguma mitybos sutrikimų lemia tėvai ir vaikas per maistą arba save baudžia, arba save dovanoja, kaip, ne, būsiu geras, gausiu saldainį. Tų iš viso eilės 2-3 mėnesius patekti ir brangu ir, na, belieka daktaras kažkiek, kiek gali padėti tas pirminiai grandy, bet, na, jis irgi ne visagalis. Ir gerai, jeigu papuola gydytojas, kuris gali pagelbėti, o dažniausiai atlieka savo darbą ir protokolo ir viskas, ir tuom ir viskas pasibaigia. Gerai, tai supratau. Labai ačiū už jūsų atsakymus. Labai informatyvu, glaustai, bet labai informatyviai. Tai labai ačiū už jūsų gražią idėją, kad esate tokie atsidavusi darbui ir taip jūsų tas požiūris toksai platus ir tinkamas ir aš tikiuosi, kad vis daugiau tokių atsiras gydytojų, bet jau naujoj kartoj ir kad tikrai turėsime bent minimaliai žingsneliais kažkokį pokytį. Na, aš labai tikiu, kad svarbu šnekėti ir šviesti visuomenę, nebūtinai gydytojo kabinete, ką ir darau, tai yra daug kalbėti. Ir vis tiek kažkas išgirsta, vis tiek kažkas susimąsto ir atkreipia dėmesį. Ir manau, aš galiu pasakyti, kadangi ir užsienį esu labai aktyvi, tai Lietuvoje požiūris į sveikatą yra gerokai labiau išlavintas visuomenės negu kitose šalyse. Gerai. Iš tiesų, mes didelius žingsnius žengiam į priekį. Tokių gydytojų kaip jūs dėka. Dėkui jums. Gerai, ačiū už jūsų laiką labai. Viso. Ačiū, iki.